apie klausimą, kuris buvo nagrinėtas praeitą savaitę, bet nepilnai jo klausimo pats sprendimas buvo nukeltas į ateinančią savaitę. Tai yra Gintauto Palucko apkaltos klausimas. Opozicija kelia klausimą, ar nederėtų Gintautui Paluckui už jo veikas kelti atsakomybės klausimą, tai yra šalinti iš Seimo narių per apkaltos procedūrą. Dėl to, kad jų nuomonė Paluckas pažeidė Seimo nario priesaiką. Specialiai apie tai kalbu, kad jau žiūrėdami laidas kitą savaitę ar matydami informacinius pranešimus galėtumėt susidaryti savo nuomonę. Pirmas dalykas, apie ką kalbam? Konstitucijos 60 straipsnis. Seimo nario pareigos nesuderinamos su jokiamis kitomis pareigomis valstybinėse įstaigose, organizacijose, taip pat su darbu verslo, komercijos bei kitose privačiose įstaigose ir įmonėse. Pirma. Antra. Seimo narys negali gauti jokio atlyginimo, išskyrus atlyginimą už kūrybinę veiklą. Tai yra Seimo nario atlyginimas ir joks kitas atlyginimas dar gali būti atlyginimas už kūrybinę veiklą. Dvi pagrindinės normos. Kad jas suprasta aiškiau, pabrėšiu du aspektus. Tai pirmas aspektas – draudžiama užimti pareigas, reiškia draudžiama užimti pareigas, kurios yra susijusios su darbinė veikla, su tam tikrų galimų interesų konfliktu, bet niekur nėra draudimo, nei konstitucijai, nei konstitucinio teismo aiškinimuose, kad Seimo narys galėtų būti akcininkas. Kitaip tariant, Seimo narys turi teisę būti akcininku. Kodėl ši norma yra? Tai yra pasaulinė praktika, pasaulinė norma, todėl kad jisai susijęs su antruoju reikalavimu draudimų gauti pajamas. Draudžiama Seimo nariui gauti atlyginimą ir pajamas aktyvesias. Tai yra atlyginimas, individuali veikla kokia nors, tai kur Seimo narys veikia aktyviai, ir gali sukurti interesų konfliktą. Iš kitos pusės pasyviosios pajamos Seimo nariui nėra draudžiamas. Tarkim, nuoma nekilnojamo turto, tos pačios pajamos iš akcijų, ar ne, jeigu jisai gauna dividendus, tarkim, paskola, palūkanos už paskolą ir panašiai. Tai yra pasyviosios pajamos, kurios yra leidžiamos ir tai yra, vėlgi pabrėšiu, tai yra pasaulinė praktika ir čia konstitucija mūsų nieko naujo nepasako. Galbūt kiek nauja yra pasakęs Konstitucinis teismas, bet apie tai šiek tiek vėliau. Taigi, ką sako opozicija, keldama politinės atsakomybės klausimą prieš Gintautą Palucką, apkaltos klausimą. Tai pirma, Iltės paskola, prisimena tai, kad paimdamas Iltės paskolą su juo susijusi uždaroji akcinė bendrovė galėjo būti interesų konfliktas dėl to, kad Paluckas tuo metu buvo Seimo narys, o vėliau jau tapo ir premjeru. Tai primenu tik tai, kad tarnybinės etikos komisija pažeidimų nenustatė. Tai šitas toks kelimas šito klausimo politinio kelia tam tikrų aspektų ir abejonių dėl to, kad jau yra institucija, kuri pasakė, kad pažeidimo nebuvo. Galim įvairiai vertinti, galim sakyti, kad skanu tai buvo, neskanu, turiu minty politiškai, etiškai, morališkai. Tačiau tam, kad kelt politinę atsakomybę, reikia turėti šiokių tokių ryškesnių pagrindų, bent jau duomenų apie tai, kad asmuo gavo kažkokios tai naudos ir iš tiesų, kad buvo interesų konfliktas. Čia mes turim sprendimą vienintelį FTEPO ir ten yra akivaizdus atsakymas, kad pažeidimo nėra. Antra, sako, kad Paluckas kaip akcininkas dalyvavo bendrovės visuotiniuose akcininkų susirinkimuose ir priėmė sprendimus dėl bendrovės veiklos rezultatų vertinimo, dėl bendrovės vadovo atleidimo ar naujo vadovo skirimo. Čia apskritai klausimas yra, jau aš minėjau apie tai, kad asmuo, Seimo narys, turi teisę būti akcininku. Tai jeigu jis turi teisę būti akcininku, vadinasi, yra tam tikri sprendimai, kuriuos akcininkas privalo atlikti, pavyzdžiui, patvirtinti metinę atskaitomybę. Tai yra privalomas sprendimas. Iš kitos pusės vadovo atleidimas ar naujo vadovo paskirimas, čia yra geras klausimas. Ką daryti, jeigu akcininkams vadovas, einantis pareigas, atneša pareiškimą atsistatydinti? Jie turi ieškoti naujo, nes kitaip bendrovė apskritai neveiks. Bendrovė be vadovo veikti negali. Tai yra jau ir akcinių bendrovių įstatymo reikalavimas. Tai šitas apskritai man klausimo kelimas didžiausia kelia abejonę ir tokį didžiausią nustebimą. Juolab, kad Seimo narių, kurie yra akcininkai, ar turi kitokius verslus, net ir aktyvesias pajamas, aš tą galiu net įrodyti, aš padariau tyrimą, tai jų yra ne vienas, ne du ir net ne dešimtis.
Tai jeigu toks klausimas jau yra keliamas, dėrėtų tada tai pačiai opozicijai pas save paieškoti tokių narių, kurių, kaip minėjau, yra ne vienas, ir kelti atsakomybės klausimą visiems, ar ne? Nes negalim kelti Paluckui vienam klausimą, o opozicijai pati, kuri kelia šį klausimą, jos žmonėms, jos asmenims, kurie yra lygiai tokie pat akcininkai, ar net aktyvesni, palikti juos šalia, pamiršti jų atsakomybės klausimą. Trečias, dėl ko siūloma kelti atsakomybę politinę Paluckui, tai yra, kad jis dar būdamas Seimo nariu praeitoje Seimo kadencijoje turėjo Lietuvos Respublikoje įsteigtą privačią bendrovę Emus, o baigiantis kadencijai įsteigė dar vieną privačią bendrovę. Kitaip tariant, keliamas klausimas, ar galima Seimo nariui kurti naują bendrovę, tai yra tapti naujos bendrovės steigėjų, A, ir B, ar keliama atsakomybė už tai, kad anoj kadencijai eidamas pareigas Seimo nario asmuo, prieš tai buvusiai Seimo kadencijai, asmuo atliko tam tikras veikas. Pagal antro klausimo kelimo, jūs jau turbūt suprantate, kad atsakomybė už praeitą kadenciją ir taikoma praeitai kadencijai, o ne šiai kadencijai, juolab, kad tai yra vieši duomenys, registrų centre paskelbta, matoma visiems, lygiai kaip ir buvo, prisiminkite Žemaitaitį. Žemaitaitį net Konstitucinis teismas pasakė, kad jis pažeidė ten vieną ar kitą teisės aktą ir jam grėsė apkalta Seime. Žemaitaitis atsistatydino iš Seimo praeitoj kadencijoje, atėjęs į šią kadenciją jau antrą kartą atsakomybės kelti už tai, kad jisai pažeidęs galėjo būti praeitoj kadencijoje, pažeidė Seimo nario priesaiką, jau šitoj kadencijoje kelti negali. Todėl šitas trečias punktas Paluckui keliant už tai, kad jisai prieš vieną kadenciją jau buvo galimai pažeidęs, nors klausimas ar apskritai yra pažeidimas steigti bendrovę, bet net ir grynai formaliuoju tokiu procedūriniu aspektu, turbūt akivaizdu, kad atsakomybės kelti čia negalima. Ir ketvirta, jis nevykdė teismo nuosprendžiui paskirto įpareigojimo. Tai yra, jis neatlygino priteistos turtinės žalos. Gėdinga situacija, bet aš priminsiu, kaip reguliuoja Konstitucija. Konstitucijos 56 straipsnis 2 dalis sako, Seimo nariai negali būti renkami asmenys, kurie nebaigė atlikti bausmės pagal teismo paskirtą nuosprendį. Tai žalos atlyginimas, turtinės žalos atlyginimas nėra bausmės atlikimas pagal teismo paskirtą nuosprendį. Bausmės atlikimas ir turtinės žalos atlyginimas yra du skirtingi institutai ir tą pasakys kiekvienas teisininkas. Galima interpretuoti plečiamai, jeigu tokia interpretacija būtų, bet kol kas Konstitucinio teismo tokios interpretacijos nėra ir bent jau Konstituciją skaitant pažodžiui, akivaizdu, kad bausmė reiškia bausmę, o ne turtinės žalos atlyginimą. Tai štai tokie yra 4 punktai ir iš tų 4 punktų bent aš kol kas nematau nei vieno pagrindo, kurio būtų galima kelti Gintauto Palucko apkaltos klausimą. Aš suprantu, kad gali nepatikti vienas ar kitas veiksmas, man pačiam kai kurie veiksmai kelia tam tikrų abejonių iš etinės pusės, bet turbūt jeigu mes pradėtum kelti apkaltą Seimo nariam už etikos pažeidimus, už etinę pusę, tai manyčiau, kad jūs sutiktumėt su manimi, kad ten pusė Seimo narių jau turbūt nebebūtų Seimo nariais. Kitas aspektas dar, kad šiuo metu atliekamas ikiteisminis tyrimas dėl galimo kreditinio sukčiavimo, kurį pradėjo finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba. Ir kitos institucijos taip pat atlieka tyrimus ir tų tyrimų atsakymų neturime. Todėl tikrai pradėti ir kalbėti dabar apie apkaltos procedūrą, kol dar nėra institucijų pateiktų duomenų, argumentų, tyrimo išvadų, aš sakyčiau, tai net ir gerokai paskubėta. O pabaigai visai apie Konstitucinį teismą ir jo išaiškinimus, kiek tai liečia draudimą užimti pareigas ir draudimą gauti atlyginimą. Tai jeigu dėl draudimo gauti atlyginimo aš sutinku su Konstitucinio teismu ir Konstitucija man pakankamai yra iš kitų aspektų, tai kiek tai liečia draudimą užimti pareigas, tai Konstitucinis teismas jas išplėtęs yra iki neįmanomybės. Jeigu tiesą pasakyti, tai tarkime net ir garbės pozicijos, bet kur
garbės daktaras, garbės profesorius ar dar kažkoks, tai jau Konstitucinio teismo manymų tai būtų Seimo nariui neleista. Aš kritikuočiau keletą net Konstitucinio teismo sprendimų, manyčiau, kad jie nėra tiksliai suformuluoti ir ypatingai kalbėčiau apie vieną aspektą, kad Konstitucinis teismas kažkodėl tai yra išskyręs ūkininko veiklą ir tas, kas užsiema žemės ūkio veikla, tas turi teisę gauti, net ir Seimo narys turi teisę gauti aktyviasias pajamas. Kitaip tariant, turi teisę gauti atlyginimą. Ir tokių Seimo narių vėlgi ir šiame Seime yra ne vienas. Visiems Seimo nariam yra draudžiama gauti aktyvias pajamas, tuo atveju tik pasyvias. Tuo tarpu yra Seimo narių, kurie užsiema žemės ūkio veikla ir žemės ūkio veikla kažkodėl tai Konstitucinis teismas pašalino iš Konstitucijos 60 straipsnio draudimų. Tiek trumpai apie visą aspektą, kiek tai liečia Gintauto Palucko keliamą apkaltą. Apibendrinant, manau, kad tai yra politikavimas opozicijos. Pabrėžiu, kad gali nepatikti iš etinės pusės tam tikri veiksmai Gintauto Palucko šitame etape, bet bent jau kol kas Gintautą Palucką po to, kai jis atsistatydino iš vyriausybės, paaiškėjo, kad net ir FTEKas pasakė, jokių pažeidimų nenustatė. Tai mano supratimu už tuos galimus etikos pažeidimus, kurie galbūt kai kam nepatiko, galbūt kai kam galėjo įstrigti, Paluckas, mano supratimu, prisiėmė politinę atsakomybę atsistatydindamas iš vyriausybės, o dabar klibinimas jo iš Seimo nario pareigų yra ne kas kita kaip politikavimas ir skirtingų standartų taikymas vienai Seimo narių grupiai ir kitai Seimo narių grupiai. Todėl kviesčiau pačią opoziciją pažiūrėti į savo narius ir ten paieškoti nemažiau aktyvių verslų užsiimančių asmenų, nei kad yra Gintautas Paluckas.